Labą dieną. Labą dieną. Sveiki, vieno langelio ministerijos valdovė. Sveiki, sveiki. O jums, kaip matau, reikėtų išduoti nuolatinį lankytojo bilietuką. O šito nepakenktų, nepakenktų. Pas jūs taip karšta, turbūt to vieno langelio taip ir netidaro. Na, taip. Šilta vietelė perkeltinė prasme, nors galima sakyti ir tiesioginė. Kaip tik apie tai su jumis norėjau pasikalbėti. Apie šildymą. Labiau apie šaldymą. Turiu genialų pasiūlymą. Tuomet nekankinkit, pasakokit. Ar tie pavasaris, taip? Pamažu, bet nepaneigsi. Orai pamažu sušils, taip? Negaliu ginčytis. Ir žmonėm po truputį ims darytis per karštą. Šitas irgi, manau, nutiks. Tai va, mano siūlymas. Šiltuoju metų laiku Lietuvoj įvesti šaldymo sezoną. Jeigu žmonės žiemą moka už šildymą, tai kodėl jie neturėtų vasarą mokėti už šaldymą? Valstybės biudžetas, beje, tik padėkotų. Atleiskit, kad drįstu paprieštarauti, bet žmonės už tokį pasiūlymą tikrai nepadėkotų. Pirmas iki gal ir nepadėkotų, bet tai nutiktų vieną vienintelį kartą. Vėliau mes ramiai ir laimingai gyventume, su šypsena mokėdami ir už šildymą, ir už šaldymą. Jūs to tikras? Absoliučiai. Pagalvokit pats, kodėl žmonės skundžias šildymo kainom? Gal dėl to, kad jos yra per didelės. O vat ir ne. Žmonės skundžiasi dėl to, kad per vasarą ir ankstyvą rudenį atpranta mokėti didelę sumą už patarnavimus. O todėl, vat kasmet atšalus orams, juos vėl ištinka šokas. O vat jeigu jie tai būtų priversti daryti, pavyzdžiui, keurus metus, ką? Nebūtų šoko. Va. Pagaliau supratot. Kaip aš sakau, pripratimas, antras prigimimas. A, tai jūs čia taip sakot, o aš galvau, kad kažkas kitas šitą frazę sumastė. Nu ką, sėkmės darbuose ir siūlau pradėti šalčio tinklų steigimą. Šalčio tinklų? A, taip. Jeigu yra šilumos tinklai, tai turėtų atsirasti ir šalčio tinklai. O jūs tikrai apie viską pagalvojot? Toks darbas. Nu, tiksliau, laisvalaikis. Kągi, viso gero. Beje, dar vieną dalyką pamiršau pasakyti. Klausausi įdėmiai. Pervadinkite gyvatuko mokestį į žalčiuko mokestį. O žmonėsgi gyvačių nemėgsta, o žalčius nuo senų laikų gerbė. Pamatysit, kaip pasikeis požiūris. Niekas nedrįs net paburbėti dėl žalčiuko mokesčių. Jūs genijus. Ne, aš Genadijus. Viso gero. Nemušk žalčiuko, verks saulelė, mokesčiai vėl padidės.